Laisvos valios išreiškimas. Aš, žmogus, gyvas vyras nuo savo vardu Žydrūnas, Bronislovo sūnus iš Drazdauskų Dubių giminės. Pradėtas nuo savo vardu Bronislovo, Zenono sūnaus iš Drazdauskų giminės. Ir pagimdytas moters nuo savo vardu Janina, Kostų dukros iš Lubių giminės. 1972 rugsėjo 14. Pagal šiuo metu naudojama Grigaliaus kalendorių. Išreiškiu savo laisvą valią. Aš žmogus, gyvas vyras nuo savo vardu Žydrūnas, esu Dievo apdovanotas kūnu, protu ir siela, pagal Dievo atvaizdą ir panašumą nuo pat mano pagimdymo dienos šioje žemėje. Todėl pareiškiu, kad aš nesu daiktas, prekė, asmuo, fizinis asmuo, juridinis asmuo, mokesčių mokėtojas, pilietis, kokios nors valstybės, respublikos ar korporacijos pilietis. Nesu kažkieno nuosavybė, nesu nieko, kas nėra gyvas žmogus ar gyvas vyras. Aš, žmogus gyvas vyras, nuo savo vardu Žydrūnas, pareiškiu, kad tarp manęs ir Dievo tarpininkų nėra, nebuvo ir būti negali. Aš ir esu aš. Aš, žmogus gyvas vyras, nuo savo vardu Žydrūnas, pareiškiu, kad esu tikrasis savo žemės šeimininkas. Pagal visas neatsiejamas prigimtinės teisės ir mano, kaip žmogaus, gyvo vyro teisės baigėsi ten, kur prasideda kito žmogaus, gyvo vyro ar gyvos moters teisės. Aš žmogus, gyvas vyras, nuo savo vardu Žydrūnas, atšaukiu visų mano teisių, visus perdavimus ar bet kokius patikėjimus, įgaliojimus, bet kam, taip pat ir tiems, kurie turėdami valdžią naudojasi žmogaus teisėmis ir valdžia. Aš žmogus, gyvas vyras, nuo savo vardu Žydrūnas, pareiškiu, kad esu pagrindinis valdytojas ir naudos gavėjas visų dokumentų, kuriuose nurodyti fizinio asmens duomenys. Drazdauskas Žydrūnas, asmens kodas 3720914. Gimimo data rugsėjo 14, 1972. Taip pat ir visų aktyvų bei vertybinių popierių išrašytų ir arba išduotų šiam fiziniam asmeniui. Aš žmogus, gyvas vyras nuo savo vardu Žydrūnas, pasiliku savo teisę naudoti išduotus fizinio asmens dokumentus su duomenimis. Drazdauskas Žydrūnas, asmens kodas 3720914. Gimimo data rugsėjo 14, 1972, kuriuos aš turiu savo rankose ir kurie pripažįstami kaip fizinis ar juridinis asmuo, be nuostolių man, kaip žmogui, jo vyrui, nuo savo vardu Žydrūnas. Teisę aiškinti šį laisvos valios išreiškimą turiu tik aš. 2023 rodžiu 31 pagal Grigaliaus kalendorių. Pasirašau savo aukščiausią atspaudų. Dievo kūrinys, žmogus, gyvas vyras, nuo savo vardu Žydrūnas. Bronislovo sūnus iš Drazdauskų Dubių giminės.